Koks čia klanas? Nežinau. Čia važiuos skautas jau, kažin. Biblija. Aha. Ką tai jie galvą duoda? Jie Ne. kažkoks herta Europė, karoči. Jo, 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 jo. Didi ten atsiprašau. Protingi? Nežinau. Šiaip. Jau važiuoju į miestą, jie nejuda. Ai, juda į miestą, juda. Čia kūro. Aš švietę, Kęstutį tave. Da, ne. Super kongą pašėsi. Va, tai žiūrėk, kad negautų. Stebėkit jų atą, gali būt, kad laimėsna. Paleidau, na. Čia va medis nuvirto. Vidiek, osva, po šūvio, ble, dar tu stovi, na. Ar tai kada? Iš kur? Į Hebių. Nemine Bet didelė užlipė? klauskė. Ne, reikia jau čia būsto čia. Ne, Šitą reikia antrą jokio pašlę. būsto, na. Tai ką ten batas daro, ble? Čia mėtų aš esu, na, finuatas. Eterėtai, jums reikia iki šitos vietos. User disconnected from your channel. Dar čia nepravažiavę. Vieną čipas, pažiūrėk, kur man čia Va jau pavažiuoja. čia, jau čia laužas, va lauža, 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 medžius čia važiuoj. Kur Ar tu? ta kada? Į ką čia pisa tas bačetas? Va čia, sėdė čia. E ketvirt centrą. Gaus nachui. Du E ketvirtą. Konkas pašviesa, ne, jeigu išvažiuos. Ne, ne, atėjote, atėjote jūs visi ten turit stovėti. Enemi, tu gal nieko nematai čia? Aš matau tik va tą pusę, o ten anas ne. Turėčiau lįst daugiau. Mieste labai laužo. Tau reikia šitui. Tai tada mieste visi. Enemi, tau reikia čia užvažiuoti. Babahak, užsibūstint tau reikia. Pervažiuok čia, tau enemi reikia užvažiuoti į šitą vietą. Tai kur man važiuoti? Tau pervažiuok pasikaf ten vienką, manau, rodo, fieną. Ne, čia aš. Ble, čia nežinau, buvau sigazavęs lyg ir beig buvau užlipęs. Ant kavo čia tu įlip labai karštų, karštų, kad reikia vos su... Bet... Sumetam. Čia laužas šitą. Nupiskite abie. Eik tu na. Bet čia... Ai va, yra nes. Degino, kurva. Ble, gal gal nu, dar vis netyčia jam. Kęstutis užgės viską gerai. Ar ta kada? Kur stovi? Nežinau. Čia atstojo bent jau, kai man mėtė kažkas. Bleda, chuja šaudė į mane. Švidu, ar iš miesto? Šiai čia kažkur maždaug. Bandau miestą paspotint, nieko nematau. Tai tu nelysi to konkui, man reikia, kad jie įvažiuotų į nachą. Tada į BRS irgi vančiuotų, ne? Jo. Jo. Tai aš tada vėl stoju į nachą tą patį. Bet ne į tą patį, tu į kažkur į kitą, bled, tave. Tai man stovėtų už namą ir nesijudint? Nu, kažkur, bled, susirask. Gerai. Ko aš čia, bled? Gerai, baba. Ajajajajajaj. Ale, šitas važiuos į šitą krūmą. Nesusivežiu. Jai, jai, jai. Jūs tenai į tą pusę žiūrėkite. Esi šalinis? Jūs, ne. Ops, ops, ops. Leiskit jiems įvažiuoti. Dagu jie įvažiuoja. Ant jūsų autov nemėtų. Aš savo autov juk mėtų, na. Kestė, tu čia matai, ne? Gal nežinau, su tais medžiais šia bybė žino. Šitą namelį nugriaukit. Ata vieną. Ata vieną prie manęs gali privažiuoti. Dar antrą pusę. Mes galėsime šimtinį pist. Uždyka, na. O dabar kas tai matai? Na, ja. Turėčiau. Važiuoja, ne? Matau properšą šiokią tokią. Važiuoja. Mum, bet čia... Viena falio, vien čia trečias, kur jūs neatšiulpės, nebiškia. Jūs turėsit pavažiuot čia čiut į priekį pašvieftą šimtinį, na. Blančio ten kūro krūmus, pidrai. 10 minučių iki kitos kovos. Jai, važiuojame, nice. Sakai. Jam tupų visokį kūvą. Įpisam trautom, va, prie mane frastorių gali mėtyt, na. Nors, va, tu iš ten tai neįmėsi. Ble, atrodo, kad krenta. Abienka, kaip ten nuvažiavo fičeftai, nu, ai, rami čia ten. Čia, va, čia 2E4, tai jo. Dušiam, na, hui. Buvo 277 gali padaryti klaidą iš... Tu, luksatų! Suotkė! Na, jis suotkė. Ne, pramušau. 4 sekundės man. Jo, aš tą suotkė matau. 14. Jis į vieną kada. Ar tu tiesiai ten, va, čia kažkas. Lūštas, prie šimtinio privažiuoja dar kažkas. Davai, davai. 8 sekundės. Nebespiesi, jis atomai reikia užmušti.
Jolina išimtinis. Nieku jūs nenujulins, nahu. Ne, ne, jis už namą pasislėpsiu. Aš jam kurva pasislėpsiu. Aš nuimsiu už 15. Pačiatas nuo centro šaudo. Aš čia jau. Mums reikia padaryti, mums reikia paspausti antrą liniją ir apsišiks, nahu. Tu ramičiau labai rizikuoji, va taip žaidams. Eberas. Va nebegali įmest, aš žinau. Šit, gali biškiai fejateričiai viens vėl paduokit į priekį, bet neišlyskit ant šito. Mūsų bėga tave neiššau. Ai, vieno lochų mažiau. Fugas iššaudu šiam. Nu, blėt, ko tai tikėjusi. Čia gali būti 2-7-7. Davai šitai padavom. Jau įsišuojau. Bienka, paduok tu pas tavo ponę. Užvažiuosi tu čia. Dušiam bus apačioj. Enemi, šviečia? Ne, be šviečia, buvo nesina šviečia. Gerai, tu enemi, tu ją apačioj. Šitam krūmės, blek. Gerai, enemi. Ne, be šviečia. Pašvieta, atsargiai altos. Pala, šviečia. Tave pašvieta? Mane ir pašvieta. Tai tave, tu bijar, tu jau būti kažkur čia, nahu. Slaptai yra. Išsišo verta. Ir bačiatas jau čia arčiau stovi. Gerai, alio, aš ką noriu jums pasakyt. Didi, nešauk, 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 nešauk. Ja, kaip jūs turit sužaist? Du šiam apačioj, čipas viršui ir, ir paskutinį čipą čia turi likti. Nu, varom. Jo, gali pažiūrėti. Mister. Eik, tu savo lakui. Tada paklausim, ar nusplešinai ar ne? Nusplešinai, aš jau. Tai kad už namų numirė. A, tai jau čia kažkui sėdi. Bitch. Jo, jo, Arto va čia, į mane paskutinį garbą. Tai pradės obliuoti atvečius, na, jeigu ten pervažiau. Čia, ketvirti grįžta. Matai, didi. Jau, jau, du šiam stok čia, čipą, flipk į viršų, paskutinį čipą čia, na. Pušinkit čia, trečiai į priekį biškį, bet nu... Šitą pašviesis kas nors pravažiuoti. Kestu taip nebent netyčia. Kur? Ne, nepašviesi. Čia va grįžo dirto medžiai. Spauskit jie visi miestą, na, pusėdi. Arta, tarp kitko, čia, čia šia arta didi. Aš ten mečiau, blanį. Aš esu sveidęs. Štof ką, tu. Jūs visi atėjote griežtai nulinę liniją, na. O tai jų čia nebėra? Matai, jie atsitaukinėja, jie atsitaukinėja. Bazės, čia jie pušin mums. Ei, bazės. Vuksapai, važiuok į antą jau. Ei, Artas, kurva, Artas, padėk. Jūs stovit, jeigu jūs stovit viršui, tai viskas dėjabys, na. Jo, jo, nu, tą lenką reikia neišleist, kurva. Pašvieskite. Vadė, aš neisim. Bačiata, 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 bienka, bačiata, na. Kurva, tai dar su amunicijų, blėt. Bačiata. Čipas, padėsiu, bačiata. Na, jis visą vieną. Aš su tuo jie ketvirtus paleisiu, vėl. Arta. Tik tai nulinė, aš tai nulinė, hieba, nahu, ne jokio kito, blėt. E, šiam šitas išišovė. Aš penis visą jau. Šiam tokio išišovė. Sekundė. Objektą jėmų. Ne, nuėmė, nahu, melagis. Aš čia, kur jėm tą šotinį? Ten daugiau jau. Aš išmečiau kit. Iš šitą šaunu iš 10 sekundžių. Žiūrėk, kad gerai jis iššau. Aš padedu, kur jau nėra. Čivas, čivas, ramičia, čivas tiesiai. Ramičio pasitraukiškai. Miestą pušina. Papušins, kumva. Tu pasižiūrėk, kiek atėčių, na. Nu taip, ablėt. Svaiguli. Voksapį aš nematau, kad tu būtum įsišovęs. Nematau tanko. Pavažiuok į priekį, blėt. Mindulėlį atsitrau. Atsitrau, sakrėčiau pušinės. Nereikia čia, kumva, su nešiu. Atėjote, nahui, balet, žvėriška, ftanks jį, balet. Išsišojęs, 7-5. Važiuokit drąsiai ant tos šitą ir pasiemą. Aš tik įkūrėjau. Oi, galvo. Tai už mane, balet, sorry. Kažkai žiūrėjau, kai tie atėjote, nahui, kiauvoje eina tam jauftu. Čia tiesiog, čia žinok, aš vos spėjau pagal kada, balet, prišaudyt. Kurba. Tai bokštų tik mėto, nahui. Kiek susišomu rekinat? Gaudi, kas tu tai man. Ta štuka kokia? Aš taip įmaniau. Bet aš visiškai nesivedis, paleidau į taikinio kraštą tiesiai kestu. Jie grinai tik tai ant masalo. Supranti, jie nereikalingi, jie turi numirklę. Jeigu išgyvena, tai čia jų problemos. Kestu, tai neišgyvenai. Išgyveno, ne fiegi padegė, bet čia būtų kujovai būtų. Karelija mums sekantis.
Na, matau, dar.